Valstybinė mokesčių inspekcija šiemet grąžino daugiau kaip 230 milijonų litų gyventojų pajamų mokesčio permokos. Šiemet savo pajamas deklaravo beveik 800 tūkstančių žmonių ir net 86% tai darė elektroniniu būdu. VMI atstovų teigimu žmonės tapo atidesni ir šiemet buvo daug mažiau klaidingai išpildytų pažymų. Sveikatos apsaugos ministerijos duomenimis, pradėjus reguliuoti vaistų kainas, nuo sausio iki gegužės preparatai atpigo vidutiniškai 10%. Valstybinės vaistų kontrolės tarnybos duomenimis, iki metų pabaigos nekompensuojamieji vaistiniai preparatai vaistinėse turėtų atpigti dar 4%, iš viso iki 15%. Teisėjų etikos ir drausmės komisija, išnagrinėjusi 7 Seimo narių prašymus, paskelbė, jog teisėjai, kurie skubos tvarka išnagrinėjo skundą ir leido gegužės mėnesį Vilniuje rengti gėjų eitynes, nepadarė jokio nusižengimo ir nėra pagrindo jiems kelti drausmės bylų. Vaiko teisų apsaugos kontrolieriaus tarnyba siūlo uždraudimą vaikui matyti su vienu iš tėvų skirti papildomus psichologinius kursus. Esą dažnai tėvams išsiskyrus jų konfliktai paslieka ir tai stipriai veikia vaikus. Dėl papildomų psichologinių kursų tėvams rengimo ir jų veiksmingumo siekiant supaprastinti bendravimo su vaikais tvarką ketinama diskutuoti su Teisingumo ministerijos atstovais. Liepos mėnesį Lietuvoje išaugo naujų automobilių rinka. Buvo įsigyta beveik 800 naujų transporto priemonių. Populiariausi buvo Volkswagen, Peugeot ir Renault markių automobiliai.